босу, дерьмо. Джонсон на стуле, ну храп, чё ты, босу. Ой, пуйкус, тесёк, пуйкус, дерьмо. Ака су Куйбино Дэвиса, 2 секунды, табас. Ее мерикетис, табас, скоро жесть, прежде Романченко. Tas žaidimas labai paprastas, tiesiog metas lygas. Dabar prie Tabo buvo ten ir pavelka. Pasektas. Tabas ima kamuolį po savojų krepšių. Kadimas Žekas pašokdina. Džordžia Dagi. Čia neperima kamuolį tas pats Tabas. Ar tarp rungtynių herojum? Tabas neigia dar vieną tolimą metimą.